Ko tyli? Nahui, ko tyli? Tik kad kažkaip išsisėmiau. Pritrūkau idėjų. Gal reikia pakeisti lokaciją, ten pas scenografiją, žinai, kokį siužetą suskelti, suvaidybinį, žinai. Nu, bet kostiumai tik, kad te patys lygtų. Nu, tai kostiumai, tai te patys, tai ko? Nu, tai. Nu, žinai, bet garsinis apie pavidalinimas, tai turi būti naujoviškas, aukšto lygio. Ten, kur pasakom baiką kokią, tai turi už kadro toks mefistofeliškas juokas juoktis. Į muziką turi visą laiką groti juokingą, iš šuriko nuoti. Į tokią efektą, kad tokia pėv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 
Oficiantė!